Artėja pabaiga Seimo sesijos, bet tai pabaigai dabar vėlgi Skaistė atvyko su naujienu. Skaistė greitai mėgins prastumti mokesčių, kaip jie vadina, reformą, kurią jau verslai irgi sako, kad čia yra, ką jūs darot. Tai ir bet panašu, kad praeis, nes dabar jau vėl Estija labai, kadangi Estija tų vienalyčių porų santuokas įteisino, tai čia dabar vėl Seimo pirmininkė, vėl panašu, kad einama prie mainų. Man susidaro įspūdis, kad aktyvėja ta partnerystės tema ir greičiausiai, jeigu bus daromi kažkokie mainai iš projektų, o ne iš pinigų, tai tie mainai bus iš partnerystės, spėčiau, įstatymo projektų, nes po visų etikos komisijos sprendimų kanapės yra dabar grįžusios į svarstymo stadiją ir jos labai taip dar nesusifermentavo, matyt, pakankamai, tai greičiausiai bus partnerystė mainų objektas. Arba bus kažkokių fondų parama ar kažkas vėlgi, nes akivaizdu, kad tų balsų trūksta. Panašu, kad opozicijoje daug norinčių paremti nėra, nors galbūt kai kuriam projektam, tarkim, NPD didinimui, tai natūralu, kad ta parama bus, bet kur mokesčių didinimas ir... Nepriklausomai nuo pajamų, va ten yra tas sakinukas įdėtas. Vėlgi ne progresinė sistema, o nepriklausomai nuo pajamų dydžio. Tai taip, tas tų mokestinės reformas turinys, jisai iš tikrųjų, ką jie imituodami diskusijas pristatė pavasarį, tai jisai ne per daug ir pasikeitė. Matyt, labai neproduktyvas diskusijos buvo, kad atėjo praktiškai tas pats modelis, ten kai kur tik tai sumūrimos labai nedideliais procentais yra pakeistos, kurios neturės didelio efekto, tarkime, didelės pajamos, didelės vertės, ne 150, dabar 180 tūkstančių, bet na, tas reformas esmės ir reformos problemų iš tikrųjų nekeičia, daug problemų su individualios veiklos apmokestinimu išlieka. Tai manau, kad Seime tikrai bus karštų diskusijų ir bus balsų skaičiavimo. Na ir žiūrėsim, kas įvyks toliau. O žiūrėkit, toksai vat šitas žaidimas išmetamas, tai projektas, jisai, bet su visuomenė nėra iš viso tariamasi. Nei su visuomenė, nei su Seimo nariais. Taigi dabar liko kiek ten poro posėdžių ar trys ir per juos bus mėginama greit prasukti šitą reformą. Taigi tai čia yra apskritai, čia yra buldozeris ir čia yra, aš atsimenu, ten apie Taivaną yra toks juokas, kad jie turėjo jų 1000 mokesčių, mokesčiai už vestuves, vaikų gimdymą, švilpimą, mušimą būgneliu, mušimą į varpelį ir finale, kadangi reikėjo kariuomenę kurti, tai jie Dalai Lama įvedė mokestį už ausis. Dar už barzdą galima. Tai va šitie visi, va tai, kas yra dabar stumiama. Visuomenė yra nustekenta jau. Jinai pakankamai nustekenta, nu, jau ir kainomis, ir infliacija, ir darbų praradimais, ir verslo išėjimu per 4 metus, per 3 metus nei viena įmonė neatidaryta, išskyrus ten kažkokia tai rusiškai Kazakstano įmonė mėgina statytis kažkokia tai taršė. Investicijos yra Taivane. Tokios, Taivane investicijos, bet jos kažkur jos yra, jos yra kažkur. Dar jų niekas nematė. Tai vat mes mėginsim irgi gal surasti tas Taivano investicijas, kas jie suvalgė ten. Ne, tai čia yra akivaizdu, kad reforma yra nelaiku ir vietoje, vien jau dėl tos priežasties, kad valstybės gali laukti krizę rudenį. Taip. Kur reikėtų galvoti, kaip išlaikyti vartojimą ir tą žmonių bent kažkokį pasitikėjimą. Tai... Antra vertus, patys konservatoriai kažkada skundė konstituciniam teismui, nepamirškim, kad reformos per greitai mokestinės yra įteisinamos. Ir konstitucinis teismas pasakė, kad reikalingi 6 mėnesiai reformai įsiteisinti. Tai jeigu pasižiūrėtumėm dabar, tai visų įsigaliojimas reformų yra sausio 1 diena kitais metais. Tai kiek mėnesių liko?
Tai jau, mažiau tai negu šeši. Jau praei, nu, jie nes kol bus priimta, dalykai, tai bus priimta rugsėjo mėnesį, tai vadinasi jau prieštaraus konstitucijai, nes įsigaliojimui tikrai 6 mėnesių nuo rugsėjo nebeliks. Net, kad jie tuos mokesčius ketina užmesti kitai kadencijai, tai čia irgi irgi. Tai va, tai tada klausimas kyla, ar nesurašys visur tvarkingai ir iki galo, kad kita kadencija turi būti. Arba kitas variantas rizikuos priimti antikonstitucinius, kas, tarkime, su bankų mokesčiu įvyko, ten irgi 6 mėnesių laikotarpio, nebuvo. Jo įsigaliojimai nebuvo, nors tikrai būtų buvę sąžininga. Ne, niekas nepridavė, aš taip spėjau, kad bankai greičiausiai patys turi teisininkų ir savo interesus apsiginti. Apsigins, tikriausiai. Tai šiuo atveju ne pozicija juos turėtų ginti, bet realybė yra tokia. Nes, pavyzdžiui, dabar irgi tokios skelbiami tokie skaičiai, kalbant apie rudenį, nes jisai baisus jaučiasi. Bet, pavyzdžiui, Europoje vidurkis 1 megavato yra 30-54 eurai, Lietuvoje 100 eurų. Ir Ignitis perka šitaip ir mes mokam. Nepaisant to, nu, vėl infliacija, čiagi vėl, čia viskas vėl yra. Ne, čia infliacijos malūna, tai elektros kaina, nors jos daugiausiai. Tai va, ir dar greta to papildomi mokesčiai ir žmonės, nu, kiek tu gali juos spausti? Tai aš suprantu, kuo tas baigsis ir manau visi suprantam, kad migracijos Lietuvos banga tikrai nenuslops. Jeigu dar prieš porą metų emigrantų skaičius mažesnis buvo negu ateinančių ir grįžtančių, tai dabar ta banga jinai didėja. Ir rudenį tai čia matyti abejonių, net nėra, kad žmonės bus nusivylę ir tuo, kas turi individualius verslus. Taip. Nes individualus verslas, dar jeigu jisai buvo pakankamai sėkmingas, o apmokestinami bus daugiau tie tikrai sėkmingi verslai, tai jisai galėjo išgyventi ir tą motyvaciją išvažiuoti kažkur pradėti. Na, dažnai žmogus sulaikydavo, nes pradžia niekur nėra lengva. Dabar, jeigu atsiranda didelis apmokestinimas individualiam verslui, tai be abejo, kad daliai žmonių, kurie patys savo kūrė darbo vietas, motyvas išvažiuoti, tai bus tikrai labai stiprus, bent jau savo verslą perkelti kažkokiais būdais, taip, galbūt iš individualaus verslo pasidarius veiklos uždarą akcinę bendrovę į kitą šalis, jisai irgi bus labai didelis. Mano kolegos blogeriai jau į Lenkiją persikrausto vienas paskui kitą. Tai jeigu, nu, tai čia yra, taip, ir tai yra nesudėtinga. Kaip aiškėja. Na, ypač jeigu dirbė nuotolinio būdu. Taip, taip. Nu, čia ne tai, kad nuotolinio, tiesiog čia yra registracijos ir popierių sutvarkymo ir tiesiog pakeitimo sąskaitos, nuorodos į sąskaitą. Tai, tai daug ir įmonių, kurios prekiavo su ta pačia mūsų minėta Kinija, padarė lygiai tą patį. Taip. Į Lietuvą negalėdamos užsakyti prekių, jos registravosi kur nors Latvijoje arba kur nors Gdansko regione ar dar kažkur Lenkijoje, kur yra normali logistika. Tai šitaip, aišku, valstybė praranda ir žmonės, ir praranda mokesčius iš paskos, ir praranda kartu ir darbo vietas, nes individuali veikla, na, jinai nesukuria savo darbo vietą, bet jeigu išsikelia UABas, jisai išsikelia dažnai jau su ne viena darbo vieta.